Francas Kafka. Franco Kafkos biografija. Francas Kafka gimė 1883 metais Čekijoje Prahos mieste. Gimtoji kalba buvo vokiečių, o čekiškai šnekėjo be akcentų. Jis yra žymus austrų prozikas, rašęs vokiečių kalba. Dalyvavo Prahos politinių ir kultūrinių klubų renginiuose. Prahos universitete studijavo germanistiką, o vėliau teisės. Yra laikomas kaip vienu iš reikšmingiausių 20 amžiaus pirmosios pusės rašytojų. Gyvenimas buvo komplikuotas, nepasitenkinimas studijomis ir darbu. Įtempti santykiai šeimoje kildavo persekiojantys tapatybės klausimai. 1917 metais Francas Kafka susirgo tuberkulioze. 1924 metais mirė sulaukęs 40 metų nuo plaučių tuberkuliozės. Persekiojantys tapatybės klausimai. Vokiškai kalbantis Prahų žydas jautėsi gyvenas trigubame gete, atskirtas nuo gimtosios vokiečių kalbos, izoliuotas nuo čekų kultūros, likęs be žydiškų šaknų. Kafka buvo įsitikinęs, kad priklausyti kuriai nors tautai puoselėjančiai tvirtas istorijos, kultūros ir religijos tradicijas esminė visaverčių žmogaus gyvenimo sąlygų. Metamorfozė. Veiksmo vieta – Gregorio šeimos butas. Laikas – trečias žymus mėnuo. Metamorfozė. Virsmas, kurį patyrė Gregoras, suvokė savo skurdžią egzistenciją ir bėgiškumą. Gregoras Zamza, jis buvo komivojažierius, keliautojas prekybininkas. Tarsi pats save nubaudė, jis jau senai jautėsi primityvus gyvūnas, o šią metamorfozę lemia norą sunaikinti save, nes būdamas nelaisvas, negali jaustis laimingas. Aišku, jis kaltas be kaltės, nes nenorėjo tapti baisių vabalų. Mirė po 3 mėnesių. Aukojasi dėl artimųjų materialinės gerovės. Per daug nuolankus, žeminasi, kad tik nebūtų atleistas. Stengiasi prisitaikyti, neįskaudinti. Pirmiausia galvoja ne apie save, o apie šeimos narius. Padeda materialiai, išlaiko šeimą, jaučiasi atsakingas už ją, turi kilnių tikslų padėti seseriai. Aukojasi, leidžia būti išnaudojamas. Sielojasi, kad negali padėti, prisėjama visą atsakomybę už šeimos narius. Seserį bando apsaugoti nuo streso. Gina seserį, žavis jos muziką, nepraradęs jautrios sielos. Jaučiasi nereikalingas, tad stengiasi namiškiams palengvinti būtį ir buitį. Veikėjai. Gregorius Zamza. Regis intravertas, susidaręs, slopina ir ignoruoja emocijas. Pyktį ir rūpestingumas neretai nerimauja. Tampa įrankiu. Išlaiko visą šeimą finansiškai, varžtas negailestingoje sistemoje. Tarsi pats save nubaudė, jis jau senai jautis primityvus gyvūnas. Šią metamorfozę lemia noras sunaikinti save, nes būdamas nelaisvas gali jaustis laimę. Sesuo greit. Muzikali, myli Gregorą, rūpestinga, bet irgi nori pamiršti Gregorą, jei sunku. Bando padėti Gregorui, bet bando įveikti save. Krikštėsi kitokį tapusį brolių, sesuo priėmė atsakomybę už Gregorą. Rūpinimasis Gregorius seserį vardino. Ji bandė įveikti pasišreikštėjimą Gregorą. Motina. Meluoja, kad sūnus tik neprarastų darbą. Smetinėje prieš prokuroristą, vaizduoja sielvartą, nori sušvelninti prokuroristų pyktį, bijo savo sūnaus, jau ir su juo, vengia susitikimų su juo. Tėvas, nesupranta Gregorio, prašo daug, negailestingas. Nors pats nedirba, bet jaučiasi turėjus gali šeimoje, bijo dėl savo ateities, bijo netekti maitintoti. Meluoja, pataikauja, kad į Gregorio neišmestų iš darbo. Smetinėje, vyksta, jaučiasi bejėgis, suvaldyti situaciją, elgiasi agresyviai, neliko meilės ir nuoširdų.
Aišku, jis yra nekaltas, kol teismas nerodė jo kalties. Kai kurie laidos epizodai gali būti nepriimtini vaikams bei jautresniais psichikos žiūrovams. Ką norėjau pasakyti Kafka? Kūnas, o šiame metaforoje... Senai jautėsi primityvus gyvūnas, o šiame metam... Kurmi. Nesėkingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gregoras Zamza, jis buvo komiuniuvoj... Na...